Labas rytas, ankstyvas rytas, šiandieną rytas 6:30. Vaikai atsikėlė, ruošia verda košelę, o aš važiuoju į Didmenos ir naktinį turgų, dar kol yra šviesu, galvoju nuvažiuosiu ir apsipirksiu, nes tada būna lietuvių daržovių galima įsigyti ir lenkų pusėje ten būna kas nors pigiau, būtent naktiniam turgui ir taip toliau. Taigi važiuojame į dieną su manim. Apsipirkau naktiniam turgui, parodys ką įsigijau. Nusipirkau daugybę kalafiorų, jie kainuoja šiaip po eurą. Tas ūkininkas, bet sakė, kaip tau už 5 centų parduosiu tuos didelius, nes prekybininkai nori mažesnių. Tai beveik kiek daug pasiėmiau ir sakė, dar kokį mėnesį pusantro turėtų jie būti, tai žodžiu pas jį užsuksiu tikrai dar dažnai. Ir dar brokolis kelis pasiėmiau, nes jie labai skanų. Didmenos skyriuje pirkau, sėklų skyrius dar nedirba, bet tikiuosi susikrovus dirbs. Paprikos 5 eurai, agurkai 1,20 už kilą. Tada vynuogės 5 eurai, tai yra dėžė. Tada bananai, viena 2 eurai, kita 6 eurai, tai realiai 2 dėžės 8 eurai. Tada yra čia nektarinai plokštieji po 8 centų už kilą. Pomidorai 3 eurai dėžė, darysiu vėl padažą. Ir datulių po 2,30 € berods. Nu, žinokit, Didmenos skyriui labai daug gerų dalykėlių pavyko nukriepti ir labai geromis kainomis, todėl labai džiaugiuosi. Dar kitam krepšelį ir daug. Avokadai 50 centų už vienetą. Didmenos skyriuje, kol susidėjau visą savo maistą, iš tikrųjų labai daug, pilnai pridėta mašina, iš tikrųjų. Labai džiaugiuosi, nerealus jausmas, kai yra pripildyta, tai yra bus pripildyta maisto, šaldytuvas ir ten visiškai tur. Nerealiai džiaugiuosi. Taigi, apsipirkau tame, kaip ir sakiau, Didmenos skyriuje, sėklų skyriuje, susidėjus. Ir dabar atrodysiu, ką įsigijau. Radau razinų, kokoso pieno, tada čia yra spanguolių pusę kilo ir saulėgrąžų. O dabar važiuojam iki vienos vietos, kur perku iš rumšiškių ūkininkų, kopūstus tu pirkau ir bulyčių. Parodysiu, kaip atrodo, iš tikrųjų labai skanios daržovės, labai patinka, nes nėra purkšta ir taip toliau. Žodžiu, labai skanu. Tai kadangi radome vieną vietą, kur galime pirkti natūralaus to maisto, nepurkšto ir taip toliau, tai labai džiaugiuosi, kad bent jau iš ten galima tam tikrų daržovių įsigyti. Važiuojame kartu, parodysim, kaip atrodo. Čia tie skaniai 2 kopūsčiukai ir krūva bulyčių. Vėl aš su savo broliukais atvažiavau į Urmą nusipirkti vėl stiklainį, nes gaminsiu pomidorų padažą, nes tas pomidorų padažas buvo labai skanus, kurį pagaminau, tai užsukau stiklainį ir paskui reikia užsukti Maksimą, druskos ir cukraus nusipirkti, kurį naudoju. Ir dar gal kažko. Dabar einam pirkti pirmą stiklainį. Noriu parodyti, ką nusipirkau iš Urmo. Tai daug stiklainių induko ir žinoma krūva stiklainių, kurio metu virsiu padažiuką vėl, kaip aną kartą, nes buvo labai skanu. Ir dar eidama buvau moterų stovykloje ir ragavau tą faršą ir man žiauriai patiko ir tikiu, kad Germanui nutiks, nes čia yra žirniai ir pupos. Toks faršas yra gabaliukais ir kaip faršas. Tai aš nusipirkau faršą, darysiu čili troškinukų ir bus Germaniukui tinkantis dalykas. O dabar važiuojame iki Maksimos, nusipirkti druskos ir cukraus. Pabuvome Maksimoje, nusipirkome cukraus. Šitas cukraus, žinokit, sveikas, natūralus tikrai ir kokybiškas. Tai jeigu norit cukraus gero, rudo, cukranendrio cukraus, tokio natūralaus, be jokių tenai dažymų ir taip toliau, tai šitas bene geriausias variantas. O dabar važiuojame iki Lidlo, reikia nusipirkti tulikinį, nes tulikinis baigėsi. Danai, buvo atvažiavusi draugė ir atvežė gėrybių. Krūva didžiausia maišą bazilikų ir obuoliukų jos skaniausiai. Tai dabar supratau tokį dalyką, kad pasiūlė idėją pomidorų padažą su bazilikais daryti. Tai reikia nuvažiuoti dabar stiklainį mažesnių, nusipirkti, kad pomidorus su baziliku tokią stipriai tirštą masę pasidaryti, kad būtų kaip pomidorų padažas. Arba ne. Nu, dar pagalvosiu, ar daryti, ar ne, nes čia didžiulis maišas baziliko. Apsipirkau jau Lidle, nusipirkau trūko popieriaus to rankšluostinio vadinamų, šiukšlių maišų, šitie man patinka, iš tikrųjų tvirti. Ir tulikinę. Dabar važiuojam iki stiklainių visgi, nes pagalvojau mažusius stiklainius padarysiu pomidorų su baziliku, keptam orkaitėj ten žodžiu padažą. Ir mažų stiklainiukų neturiu, nes kadangi bus ten ganėtinai stiprus bazilikas, nes jo bus daug.
Tai reikia mažesnių indukų. Važiuojam nusipirkti jų. Apsipirkau urmę, nusipirkau mažų stiklainiukų tokių va. Ir daug žalių dangtelių, nes juk basilikas bus. Tai toks vat mano maisto toks apsipirkimas. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir susitiksime dar kitą savaitę, ką pirkau valgyti, nes iš 2 savaičių ilgesnis yra video ir manau jums daug įdomesnis. Užtuko mitepą, bet nebūčiau aš, jeigu nenusipirčiau naujų gėlių savo. Išgelbėjau vieną orchidėją, tokią tamsiai violetinės spalvos, kas matosi pagal tą žiedelį išmestą. Ir šviesiai violetinę tą orchidėją. Ir dar nusipirkau specialiai skirtus vazonus, kad tenai laistyti. Dar nusipirkau kitą gėlę. Jau vaikai baladoja išsipirkau langą, tokią gėlytę. Dar nusipirkau pupų, tamsių ir paragauti šviesių, nes šviesius, man atrodo, mes nei karto nebuvom pirkę iš depo. Ir nusipirkau dar žemę. Žodžiu, super, pirkiniai išgelbėjusi 3 gėlytės, nerealiai fainai pasisodinsiu ir džiaugsiuos, o visokie toliau. Kad jūs žinotume, kokia aš esu dėkinga, gavau kriaušių didžiulį maišą barborus, kitą dar kriaušių maišą didžiulį barborus. Dar gavau iš tos pačios moteriškės žolelių. O, kas skaniai kvepia. Ir dar gavome šiandieną iš Milijos, iš dukros mokytojos. Čili pipiriukų užsišaldysiu, bus nerealiai fainai. Labai dėkoju už tokias gausias dovanas. Atsivežiau savo naujus augintinius į ofisiuką. Negalėjau jų palikti, tenai gėlyčių liūdnų. Tai sakau, pasimsiu pas save ir jas išgelbėsiu. Nes kai tu išgelbėji, gėlės auga puikiai. Jeigu jas palieji dar puikiau, tai rekomenduoju mylėti ir gėlės, nes tos liūdnos gėlės, kurios yra paliktos ar koridoriuje, ar parduotuvėje nukainuotos, tai tikrai jos vertos gyventi toliau. Šitos 2 buvo po eurą su keliais centais, o šita va, tas rožiniais žiedais, kainavo 1,49 €. Tai tikrai nėra didelės kainos, bet grožis tikrai vertas turėti kiekvienose namuose. Labai norėjau iš tikrųjų ilgai parodyti, ką privakavau šiais metais, nors tokio dalyko neatlikinėjau, bet vat, tai gavome kriaušių nemažai, tai kriaušienės su bruknėmis arba be, daugybės stiklainių. Tada yra čia pomidorų padažas, toks keistas, bet ant balandėlio, ar kur reikės kokio pomidorų, ne pomidorų, makaronų, belia kur kitur naudoti, super bus. Tada yra dar baziliko padažas, šitas labai skanus. Pusė induko ant ryžiukų, pusė kilogramo, dar alyvuogių aliejus, biškį druskos, tobulai. Toliau yra šitie va krūvelė, pomidorų ir paprikų padažas. Jis biškį tirštesnis negu šitas. Matot, šitas kistas, šitas biškį tirštesnis. O šitas pomidorų, paprikų ir baziliko, tai yra dar tirštesnis ir tikrai labai skanus. Tai tiek privakavau, dar plius agurkai, kur yra vakuoti ir nunešti į Rusiją jau senai. Tikiuosi, mums užteks ir būsime laimingi ir mažiau reikės išleisti pinigų, ypač ant pomidorų padažų, nes mano akimis turėtų užtekti mums dabar tikrai. Labas rytas, šiandieną yra, iš tikrųjų beveik 7, bet vis tiek važiuoju, dar tikiuosi, naktiniam turgui rasiu savo brokolių, kalafiorų, kopūstų, dar ko nors. Taigi važiuojame į Urmą apsipirkti vėl kartu. Taigi parodysiu, ką gavau iš naktinio turgaus. Truputį apsipirkau dar dienos skyriui, bet dabar rodysiu, ką naktiniam turgui įsigijau. Labai fainai buvo tas pats vyriškis po 50 centų, pardavinėjau kalafiorus, sakė didesnis, tai nepyks, sakau, man jokio skirtumo. Sakau, tai ir dar davė didžiulį maišą tokį dovanų. Brokolius, sako, čia kaip brokolius nupjauni, tuos didelės galvas lieka tokie maži. Todėl aš tau tiesiog padovanosiu. Kokia dėkinga? Nerealiai. O dabar rodau toliau, ką įsigijau iš naktinio turgaus. Taigi 1, 2, 3 ir dar apačiau yra 4 tokia didžiulė kalafioro galva, po 50 centų už kilą. Kopūstus dabar nepamenu, iš tikrųjų 3 eurus už 2 mokėjau. Ir dar pasiėmiau tokių porų, kilogramą 2 eurų kainavo. Čia, kaip ir sakiau, didžiulis maišas prikrovė dovanų tų brokolių, nerealiai fainus, labai gražus ir tikrai valgysim labai mėgs. Ir dar avietinių pomidorų už 4 eurus gavau visą šitą dėžę. Iš vienos skyriaus nusipirkau tų datulių, tada 1,20 € kainavo agurkų kilas, tai čia apie 2 kilus. Tada pirkau dar tų razinų, graikinių riešutų, saulėgrąžų, čia kokoso pienas nukirptas nauda, tada yra
mūsų kelias ir kažkur balkščio pasislėpus luobelis. Šitas labai geras dalykas, dėti visur, kur nori, labai gerą skonį duoda ir plius skaitalų gauna. Dar nusipirkau šitų po 8 centų už kilą, tai maždaug 4 eurai dėžė vieną kainavo, nerealiai fainai. Ir paprikos kainavo 5,50 eurai už visą maišą. Manau, neblogas maisto apsipirkimas šį kartą. Pasiėmiau savo 2 vaikelius ir atvažiavome į Lidlą kažką nusipirkti makaronų, gal dar ko nors, nežinau. O, kaip saulė šviečia. Ir ką norėjau to pasakyti, kad kai buvau naktinė Murmo turge ir tas vyriškis, kuris man po 50 centų vėl brokolių, kalafijorų parduoda, tai aš einu ir sakau, o, labą dieną, sakau, kaip fainai, kad jūs esat. Ir sako, kaip gerai, kad tu atėjai, sakau, tai laukės manęs? Sako, jo, laukiam. Tai taip fainai, kad yra tas toksai bendravimo su tais prekybininkais ir taip labai smagu yra visada pas juos nuveikti, nes jie yra labai faini žmonės, iš tikrųjų pabendrauja, paklausia, kaip sekasi ir taip toliau. Tai esmė tame, kad jisai man įdėjo ten tuos kalafijorus, 4 tokius milžiniškus, sako, aš valgyklom ar kam tenai duodu tuos kalafijorus didelius, o va tau, sako, irgi galiu po 5 centų. Sako, nespėjau jų nupjaudinėti, tai jie užaugo todėl dideli ir taip toliau. Ir dar išeinant man davė krūvą, didžiausią krūvą, sako, aš tau duosiu dovanų brokolių, nes tie brokoliai, germaniukai, nes tie brokoliai yra, čia tavo mašina, tai važiuoja greitai. Biški dabar tyliai, pabūk, gerai. O ne? Ir, žodžiu, tie brokoliai, kai užauga, tada išauga dar tie maži brokoliukai ir tuos mažus brokoliukus visą maišą pridėjo. Ir tai sakau, ačiū, kaip fain, sakau, jūsų nenuskriaudė, sako, nenuskriaudė. Tai, žodžiu, geri žmonės, su gerais žmonėmis yra labai smagu bendrauti, smagu skleisti tą gerą energiją vienas kitam ir taip toliau. Nu, žodžiu, esu laiminga ir dabar atvažiavam į Lidlą nusipirkti ten tų makaronų, dar gal kažko. O ką dar nusipirksiu, būtinai parodysiu ir jums. Iš Lidlo nusipirkau 3 kukurūzų burbuolės, jos yra nerealiai skanios, kai kepi karšto oro gruzdintuvėje, tiesiog susipjaustai keliais gabaliukais ir vis. Ir makaronų, tų paprastų, skanių. O germaniukui važiuosim į Rimi nupirkti jam tinkamų makaronų, nes šitie netinka ir vaikeliui būtų labai blogai, jeigu šitų užvalgytų. Dar atsiminiau tokį dalyką, kad buvau čia savaitę gal prieš tvarkiusi tuos dokumentus, kad teisės pasikeisti, sveikatos ant tą pažymėjimą. Ir pasirodo, už jį reikia mokėti netgi tavo klinikoje, aš to nežinojau. Tai tik šiandien nuvažiavau susimokėti pinigus, nes visai iš galvos buvo išėję ir toj pusėje nebuvau. Be to... Kortelė radėjau? Kur radai tą kortelę? Geras, nes tas kortelę visą laiką ieškojau, neradau, o vaikelis ką tik tarp mano šiukšlinėlės žiūri fain. Dabar atvažiavam iki Maksimos nusipirkti aliejaus, obuolių actų, dar ten kažko reikia. O į Rimi užsuksime paskui, kai pasimsiu vaikelį iš baseino, nes ten prie pat yra Rimi. Ir neapsimoka dabar važiuoti iki Rimi, nes ir germaniukui neužilgo laikas bus miegoti. Tai manau, ramiai jisai čia pabus, pamiegos man, o po to galima bus užsukti ir į Rimi. Dabar bėgam į Maksimą, ką įsigysiu, parodysiu ir jums. Nuvažiavam į tą pramonės Maksimą, nėra lėlų, sakau, varom į kitą, bet paskui galvoju, galima pasimti brolelę, užsukti į Rimi, užsukti į Maksimą ir taip toliau. Tai nėra kur dabar skubėti, nes germaniukui to reiks miegoti, važiuojam namo, tvarkyti tą maistą, ką įsigijom ir ką pirksime vėliau. Netrukus pamatysit, kai vaikelį jau būsiu pasiemus. Pasiėmiau jau vaikelį vieną ir užsukom į Rimi, nupirkom germaniukui makaronų, tie, kurie jam tinka. Ir dabar važiuosim iki Maksimos nupirkti alyvagėlės. Tikiuosi bus, nes namo Maksimai nebuvo, bet čia yra po pietų gerokai. Tai tikiuosi papildė jau lentyną. Apsipirko Maksimo ir toj parodysiu, ką įsigijau. Savo aliejaus mėgiamiausio to. Tada šitos su alyvagėm prieskoniai irgi taip pat labai gerai, man patinka. Tada sugalvojau, gal sušių noriu. Tai nusipirkau apvalių ryžių ir ryžių acto. Po ryžius pirkau tuos 2, kad užtektų ilgiau. Prasme 2 bent jau kartą. Ir obuolių acto. Ką tik pasiėmiau naują siuntą, ką gavau. Tai jum ir parodysiu. Bum, bum, bum. Truputį
stiklinėme indukyje. Gavau iš Hemper Oil. Mes juos žinom iš tikrųjų kokie, nuo pat vegan pipiro beveik laikų, kokie 8 metai. Tikrai kokybiški aliejai, mums patinka. Būna naudojam, būna nenaudojam visai, bet tikrai geri, šalto spaudimo, nerafinuoti, neapdirbti, natūralūs ir taip toliau. Tai pirmas dalykas, ką mes seniau ragaudavom, tai pluoštinių, nežinau ar mato čia, pluoštinių kanapių tą aliejų. Mano vaikai labai mėgsta aliejų tą tiesiog paimti ir šaukšteliais gerti. Tai per dieną jie tikrai būna sugeria po vieną ir sako labai skanu, jiem patinka. Kitiem būna, sako, kaip griaužia ten burną ar gerklę, tai yra normalu, tai žinokit, nieko tokio galite naudoti. Taip pat būna prie salotų kokio naudoju, bet dažniausiai mes jį geriame šaukšteliais, kad gauti omega-3, tą vadinamą vitaminą. Kitas 3 buteliukai, tai dabar antras buteliukas yra linų sėmenų aliejus. Linų sėmenų aliejus iš visų tų aliejų, kurių gavau, greičiausiai berods apkarsta, tai jį pradarius reikia ir naudoti. Labai skanu jį naudoti taip pat prie salotų. Galite gerti ir šaukštelis, jeigu norite. Aš dar būna jį dedu prie tų... Kaip pastrigo dabar? Aš dar būna jį dedu prie kokių sušių, kad truputį tos drėgmės būtų daugiau, taip pat puikiai tinka. Ir dar vieną aliejų, senovinį aliejų, kuris Lietuvoje daug metų yra naudojamas, bet užmirštas ir visi jį užmiršta, tai judras aliejų. Judras aliejus skirtas, būna kiti ir šiaip prašo informacijų, kad galima jį kepinti, jisai dega aukštesniai temperatūroje negu kokoso aliejus ar kitas, ar alyvuogių aliejus. Tai būna jį kepina, turi tokio kaip riešutų, poskonį ir kažkas tokio. Labai skanu, kadangi yra ruduo, tai bus raugintų kopūstų sezonas. Tai šitas aliejus tobulas prie raugintų kopūstų. Mano mėgiamiausias šitas aliejus yra prie raugintų kopūstų. Galit naudoti ir visur kitur, jisai turi omega-3, omega-6 ir omega-9. Realiai jų yra visas tas omega kompleksas. Yra subalansuotas ir tiek, kiek reikia, tiek ir yra. Rekomenduoju iš tikrųjų. Labai geri aliejai, šalto spaudimo, šviežiai spausti, nepastovėję, kai būna lentynose įprastai parduotuvėse nusiperki ir jie būna pastovėję. Tai šitas šviežiai spaustas ir galioja tikrai pusę metų šitas judrus aliejus. Šitas galioja linų sėmenų trumpai iš tikrųjų. Ganėtinai lyginant su tuo, kelis mėnesius, o alyvuogių aliejus taip pat, ne alyvuogių, kanapių aliejus taip pat ilgiau galioja, bet vat linų sėmenų iš tikrųjų kažkaip susilieja skaičiai, bet man atrodo mėnesį galioja, nes jisai būna, kaip sakiau, apkarsta ir tada nebūna skanus. Taip pat ir kanapių aliejus būna tokį dar didesnį kartumą turi, tai jeigu pradaro tokius aliejus šalto spaudimo, tai sunaudokite kuo greičiau, bet judrus aliejus neapkarsta, tai galite naudoti ilgai ir tikrai labai skanus. Ir dar nežinau, ar mato toks jis tirštokas, nelabai skystas toksai, kaip pavyzdžiui kitas, toksai skystesnis, bet judrus aliejus, sakyčiau, biškį netgi tvirtesnis. Kaip gražiai atrodo žalias kanapių aliejus, matos net per šviesą. Čia matos toksai į gelsvumą. Maždaug. Beje, ar žinote, kad stikliniuose buteliukuose turi būti aliejai, šalto spaudimo arba bet kokie kiti, tada jie neoksiduoja ir nepritraukia tos plasmasės į save. Tai tamsus buteliukai nepamirškit ir gera kokybė garantuota. Tai viskas tam kartui. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime kitose video, nepamirškite prenumeruoti, komentuoti ir mus palaikyti, nes palaikymas labai svarbus. Dėkui, kad žiūrite ir iki kito karto.